Man labai gaila. Man irgi labai gaila. Turime jums pranešti nekokią naujieną. Jūsų vyras jums neištikimas. Tobulas pasimatymas. Žiūrėk, tu gygėjus. Nu ašgi matau. Tu išdulkink, o aš jį paskui užmušiu su didžiausiu malonumu. Kinuose nuo sausio 3. Tai tu žiūrkia mėginė tik su mano vyru, dar ir su šituo?